Užkalbėjimas skiriamas Zoro Gerardo Beltranui. Viskas te grįžta atgal, vaisiai susitraukia į žiedus, į grūdus žolė, te sustoja ant savo stiebų, nužudytos cukrašvendrės. Viskas te grįžta atgal, žodžiai pavirsta į vėją, vėjas į tylą. Viskas te grįžta atgal, tekila, suteka į mėlynas agavas, vardai į lūpas, o ežerai vėl į debesis. Grifams reikia mėsos, gyvatei pieno, rankoms reikia akmens, ašmenims ašmenų, vorui reikia rudens, rudeniui vaisių. Viskas te grįžta atgal, tegul būna, kur būta rudeniui reikia vandens, vandeniui lūgnės. Viskas te grįžta atgal, te sustoja ir ilsis. Kirsk man į petį, gyvatę, petį aš atiduodu. Kirsk man į ranką, gyvatę, ranką aš atiduodu. Kirsk man į kepenį, sesę, gyvatę, neškis mano plaučius ir stemplę, kojas mano ir mano liežuvį. Šok man per petį, laukinę katę, šok man per burną, laukinę katę, šok per rankas man, laukinę katę. Viskas te grįžta atgal, Zoro tegul pareina, viskas te grįžta atgal, tegul jis sėdi už stalo. Viskas te grįžta atgal, lyšteli druska nuo rankos. Viskas te grįžta atgal, gyvatė ligas pasiimki. Viskas te grįžta atgal, nuovargį vorę išgydyk. Viskas te grįžta atgal, katė paimk silpnumą. Viskas te grįžta atgal, grife, atryk sveikatą.